po kultūros rūmų skliautais, lankydami meno kolektyvus, įdomiai ir turiningai savo laisvalaikį praleidžia gausus būrys tauragiškių. Dainų ir šokių kolektyvas Jūra koncertuoja ne tik svarbiausiose miestų renginiuose, bet užtikrintai reprezentuoja mūsų šalies kultūrą užsienyje. Lietuviška daina skamba Sankt Peterburgo gatvėse, trankus jūriečių šokis sušildo net atšiauraus Petrazavodsko grindinį. Kiekvienas liaudies teatro aktoriaus vaidmuo, darbas, sprendimas turi reikšti profesinį žingsnį į priekį. Teatro kolektyvas, keliaudamas nuo vieno spektaklio iki kito, ieško pačių sudėtingiausių sprendimų ir neleidžia savo kurti bet ką ir bet kaip. Kamerinis choras Opus. Kolektyvo koncertinės kelionės siekia Norvegiją, Islandiją, Suomiją. Kalėdinių giesmių bei sakralinės muzikos programos atliekamos ne tik scenoje, bet ir bažnyčioje. Kūrybinės veiklos 25-metį pasitinkančio tremtinio choro dainos plačiai ir galingai skamba respublikiniuose tremtinių chorų festivaliuose. Choras visada laukiamas minint sausio 13-osios įvykius, vilties ir gedulo dieną. Praėjusį sezoną koncertuota Lauksargių globos namuose, neįgaliųjų reabilitacijos centre, Versmės gimnazijoje, parapijos namuose. Vyrų choro Mintauja vadovės iniciatyva gimė graži tradicija – Respublikinis vyrų chorų festivalis Užtraukim vyrai dainą. Ateinantį pavasarį mes vėl sulauksime šio festivalio. Liaudiškų šokių kolektyvo Vėjava veikla praėjusį sezoną respublikinėme konkurse pora už poros buvo vainikuota laureatų diplomu. Bandonininkų kolektyvas Velnio Tuzinas visada dovanoja išskirtines melodijas ir gerą nuotaiką ne tik rajono renginiuose, bet ir respublikinėse šventėse. Jaunatviškas pučiamųjų orkestras Tauragė. Tai ne tik miesto švenčių ar įvairių renginių puošmena. Jaunatviško šėlstvo nestokojantis kolektyvas dalyvavo ir Prancūzijos mieste Nicoje vykusiame orkestrų festivalyje. Choreografės Vaidos Jurgilevičienės šokių kolektyvai Eglės įžiebimo šventėje sutviskėjo energingais šokiais, spalvingais kostiumais ir šokėjų gausa. Penktuosius gyvavimo metus pasitinka lengvosios muzikos ansamblis. Muzikantai groja romantišką užsienio autorių klasiką ir šiuolaikinę lietuvišką muziką.
Bene labiausiai koncertuojantis folkloro kolektyvas Radasta yra daugelio švenčių ir įvairių projektų iniciatorius. Prieš 2 metus į folkloro kolektyvą Jūrupė susibūrė rajono kultūros darbuotojai, gražiai puoselėję liaudiškas tradicijas ir apeigas. Jaunimo vokalinis muzikos ansamblis Jaunystė neįsilaksti net išvykus kolektyvo vadovui. Šiuo metu jaunimas džiaugiasi naujuoju vadovu ir kūrybingai tęsia savo veiklą. Net ir patį didžiausią skeptiką priverčia suklusti smuikininkių ansamblio melodijos. Visi šie mėgėjų meno kolektyvai ruošiasi 2014 metų Lietuvos dainų šventei čia mano namai.